Bičiuliai, sveikinuosi su jumis jau kelintą kartą iš Ispanijos, mes persikrasim gyventi ir iš tikrųjų mes netgi dabar esam ne Ispanijoje, kaip mato dabar pas mane už nugaros, štai tas vanduo yra ne viduržemio jūro, čia yra Atlanto vandeninas. Beje, žymiai šiltesnis yra vanduo čia vandeninė negu Marbėjoje ir visam tam regione, nes ten yra tas viduržemio jūronas ir pati Ispanijos pabaiga, patys pietus, bet labai gan šalta jūra. Čia mes maudomės, vaikas maudosi, Richardas patenkintas, neįtikėtinai. Ir bičiuliai, vat vaikščiojom mes Marbėloj buvom, po to štai čia buvom nuklydę šiek tiek į kitokią jau, į kitą pusę Tenerifės ir pamatėm ten visiškai kitokius žmonės ir pamatėm tikrai turtingus rajonus ir žmonės pamatėm, kurie tikrai yra jau finansiškai aprūpinti konkrečiai. Kaip aš mėgstu sakyti, prilimoninti, ne, nuo žodžio limonas, milijonas ir taip toliau. Ir aš stebiu daug interviu su protingais žmonėmis, su įdomiais žmonėmis arba su labai daug pasiekusiais žmonėmis. Ir šiandien, bičiuliai, su jumis aš noriu pakalbėti tokia labai įdomia tema. Šiandien noriu pakalbėti su jumis apie tai, ką daro turtingi žmonės, labai turtingi pasiturinti žmonės, ko nedaro įprasti žmonės, ne, kurie visiškai neturi pinigų arba vidurinė klasė, kažkiek turi pinigų. Ką daro tie turtingi žmonės, ką kiekvienas iš jūsų yra, mes kartu su jumis galim daryti ir tai iš tikrųjų pagerins mūsų su jumis gyvenimą. Taigi, 5 dalykai, kuriuos daro turtingi žmonės ir kuriuos galite daryti ir jūs. Važiuojam. Dalykas numeris 1. Visų pirma, tai išvaizda. Kada mes pamatom tokį žmogų, mes iš karto atkreipiam dėmesį į jo išvaizdą. Jisai rūpinasi savo sveikata ir žinokit, ta sveikata atrodo ne tai, kad jisai vat ir vaizdžiai, ten sakykime, nepilvotas gali būti ir taip toliau. Dažniausiai turtingi žmonės prižiūri save. Jie supranta, kad ir kiek pinigų jie turėtų, vis vien sveikata yra prioritetas numeris 1. Jiems sveikata yra labai labai svarbi ir labai daug pinigų jie tam išleidžia. Ir tą galima pamatyti iš to, kokia jų yra, pavyzdžiui, odos būklė. Jie žiūri savo odą. Nu, vat pavyzdžiui, dabar yra vidudienis. Aš nufilmuoju šitą video ir viskas, aš dingstu į pavėsį, kaip sakoma. Nes saulė štai čia, prie pusiaujo, kuo žemiau saulė lyg pusiaujo, tuo jinai, sakykime taip, aštresnė, tuo daugiau UV spinduliuoti. Pas mus Lietuvoje UV indeksas aš maksimum mačiau 5 arba 6 iš 11 maksimum. Tai yra labai daug. Štai čia mes galim pamatyti 10 ir 11. Tai reiškia, negalima būti ant saulės. Tai yra labai daug ultravioletinių spindulių, kurie kenkia mūsų odai. Tai arba reikia teptis kremais, arba tiesiog būti pavėsiai ir viskas, nes UV spinduliuoti labai labai didelė. Turtingi žmonės kreipia dėmesį į savo odą. Antras dalykas, jie visi prižiūri save, turiu minį savo išvaizdą. Tai jeigu tai yra barzdotas žmogus, jūs pamatysite, kad barzda yra sutvarkyta. Jeigu žmogus nešioja kažkokią tai šukuosiną, tai bus šukuosina padaryta, viskas bus tikrai. Susivėlęs labai retai, kada žmogus išeis. Tas pats liečia, pavyzdžiui, ir drabužius. Labai stebi savo išvaizdą turtingi žmonės ir dažniausiai ant labai turtingų ir pasiturinčių žmonių jūs tai pamatysit. Čia, kad būtų pažįta ten, pavyzdžiui, Versace, ten Dolce, Armani ir visa kita. Normaliai, nesuprantate. Tai šitų barių jūs nepamatysite. Dažniausiai tai bus kažkoks mažas ženkliukas, nu, pavyzdžiui, ten. Čiuk, kažkas bus ir viskas užrašyta. Ir dažniausiai šitų kompanijų mes net nežinom ir viskas. Turtingi žmonės būtent taip rengiasi. Tas pats eina ir apie aksesuarus, pavyzdžiui. Jeigu bus kažkoks aksesuaras, tai bus, pavyzdžiui, jeigu laikrodis, tai mažas, nedidelis toks. Nebus, žinokit, va toks didžiulis ant visos rankos, kuris reikia. Žiūrėk, aš atidavau ten 700 litų, eurų, dolerių, kad ir ko, kiek už tą laikrodį. Jeigu bus laikrodis, nedidelis, mažiukas, jisai kainuos ten 20, 30, 40, 50, galbūt netgi 100 tūkstančių eurų. Bet paprasti žmonės to netgi nepastebės. Jeigu bus kažkokie aksesuarai, sakykime, nebus ten kažkokių tai dolerių ženklų, eurų ženklų, tokių kažkokių tai super didelių kryžių ir taip toliau, netgi jeigu ir tikintis žmogus. Mažas, didelis kažkoks aksesuaras bus ir čia. Tas pats ir su apyrankė. Galbūt bus kokia nors apyrankė kartyje, bet labai paprasta tokia nežymi. Čia galbūt vienas kitas deimantas pas mergaitė bus, bet nebus tokių, žinot, čia kad blemba žiedai, čia doleriai, čia laikrodis ant pusė rankos, visas toks masikuojantis, čia Versace parašyta. Nėra to, nepamatysit. Trečias dalykas. Turtingi arba labai pasiturintys žmonės, jie dažniausiai klauso. Jie mažiau kalba, bet klauso. Kodėl taip yra? Aš vieną kartą išgirdau šią frazę ir žinokit, jinai man visam gyvenimui įsiminė. Kai tu kalbi, tu kartoji tai, ką tu jau žinai. Kai tu klausais, tai tu sužinai kažko naujo. Dažniausiai tie žmonės,
jeigu ir diskutuoja, tai jie daugiau uždavinėja klausimus. Kodėl? Nes jie nori sužinoti naujos informacijos. Labai retai, kada turtingi žmonės nori pasidalinti informaciją. Dažniausiai jie nori sužinoti, jie yra alkani. Įsivaizduokit, koks paradoksas. Labai turtingi, pasiturinti žmonės, tikrai protingi žmonės, jie nori dar daugiau informacijos, kuri atneštų jiems naudos. Ir jie dažniausiai klausinėja ir klauso, nes dvi ausis turi ir vieną burną. Kada kalba tą patį, žino kartoja, kai klausosi, kažkas naujo gali ateiti į galvą. Tai ir jūs, daugiau uždavinėkite klausimų, daugiau klausinėkite, daugiau žiūrėkite, daugiau skaitykite, daugiau klausykite audio knygų. Daugiau informacijos reikia, tinkamos informacijos prigrūsti į savo galvą. Ketvirtas punktas. Jeigu jūs pamatysite labai turtingus žmonės, dažniausiai šitie žmonės bus labai ramus. Jūs nepamatysit, kad jie ten, reikia, šokinėja, bam, kažkaip labai emocionalus yra ir taip to. Kodėl? Nes šitie žmonės jau seniausiai suprato, kad reikalingas balansas. Jeigu čia kažkur bus super euforija, didelis sandoris, didelis pardavimas, milijonas dolerių, jeigu čia bus euforija, kažkur bus ir depresija. Todėl jie jau nežaidžia šitų supinių, kur man, kaip faina, kaip blogai, faina, blogai. Jie to nedaro, jie supranta, ramiai reikia reaguoti, jie ramiai reaguoja į pinigų praradimą ir jie taip pat ramiai reaguoja į pinigų uždirbimą. Atėjo pinigai, gerai, super, reikia atsidėti, investuoti, ne iš karto galvoti, kur išleis pinigų. Jie visada taip. Kažkokia ta situacija šalta galva, jie priima sprendimus šalta galva. Karštakošiai dažniausiai priima netinkamus sprendimus, jie dažniausiai padaro belenką, rėkauja, kažkokį tai konfliktą kelia, ne. Jeigu jūs pamatot labai, labai tokį santūrų, paprastą žmogų, kuris konflikto metu tiesiog stovi ir klausosi, tai žinokit, kad jisai turbūt kišenį turi ir sąskaitų pinigų turi daugiau negu tas, kuris rėkia. Tas, kuris rėkia, turbūt nebus turtingas žmogus. Na ir penktas punktas. Penktas punktas, tai turtingi žmonės labai daug dėmesio skiria savo sveikatai ir jie tai daro inovatyviausiais būdais. Kriogeninės kameros įvairios, ane? Po to įvairios kamieninės ląstelės. Skraido į tas šalis, kur tai yra priimtina, kur tai yra legalu. Buvo legalu tik tai vienoje šalyje prieš 20 metų, dabar jau, pavyzdžiui, 10 šalių. Jie skraido į tas šalis, daro tam tikras terapijas. Jie nuolat konsultuojasi pas savo gydytojus. Jie ateina pas gydytoją, padaro tyrimus ne tada, kai jiems skauda, o tada, kai jiems atėjo laikas jau pasižiūrėti tyrimus, ką rodo kraujas, ką rodo, pavyzdžiui, odos būklė, kažkoks galbūt apgamas atsirado. Jie iš karto eina, patikrina, viskas čiki, viskas ir toliau gyvena. Neina jie pas daktarus tik tai tada, kada skauda. Jie eina tam, kad niekas jiems neskaudėtų. Na ir kalbant apie inovatyviausius būdus rūpinti savo sveikata, turtingi žmonės jau prieš daug, daug metų suprato, kad CBD tai yra tas dalykas, kuris yra būtinas jų gyvenime. Ir jeigu jie pradėjo vartoti prieš 20-30 metų CBD aliejukus įvairiausius, lašiukus ir taip toliau, tai mes, yra paprasti žmonės, masė žmonių, visuomenė, mums šitas dalykas atsidarė tik tai, sakykime, šiais metais ir visai neseniai legalizuota buvo Lietuvoje pardavinėti būtent CBD aliejų, kad galima būtų jį vartoti sveikatingumo tikslais. Bičiuliai, tie iš jūsų, kurie galvoja, kad kanapių ekstraktas, ypatingai kanabioidai, tai yra CBD ekstraktas, kad tai ir kažkas turi bendro su apsvaigimu, su tais narkomanais, prirūkusiais, lėtapėdžiais, tokiais. Tai jūs klystat, čia yra visiškai kita medžiaga. Kanapė susidaro, sakykime taip, grubiai tariant, iš dviejų medžiagų. CBD, kuris yra sveikatingumui skirta medžiaga, kuris padeda sustiprinti imuninę sistemą, kuri padeda išvalyti organizmą, kuris nuramina jų kažkokį tai nerimą, stresą, padeda užmigti. Tai yra CBD ir dar krūba privalumų, galite pasiskaityti, nuorodą jums paliksiu. Ir yra THC. THC tai yra būtent apsvaigimas. Tai vat šituose lašiukuose yra tik tai CBD, čia nėra jokių THC. Jeigu ten būtų THC arba THC angliškai, neleistų prekyboj nei Europoje, nei Amerikoje, nei pas mus Lietuvoje. Taip kad bičiuliai, turtingi žmonės jau senų seniausiai vartoja CBD aliejų. Kiekvieną dieną profilaktiškai nuo streso malšinti, geriau užmigti, geriau atsistatyti. Profilaktiškai netgi yra studijos, kur pasakoma apie tai, kad padeda kovoti su įvairiom ligom. Dabar šitas stebuklas, CBD, yra pasiekiamas kiekvienam iš jūsų. Aš vartoju, mano visa šeima vartoja CBD aliejų, būtent šitos firmos, Go Green Hemp. Dėl įvairių priežasčių. Visų pirma, pagaminta JAV. JAV rinka yra didžiausia, konkurencija didžiausia yra, todėl tenais yra labai kokybiški produktai. Jie tarpusavyje konkuruoja ir dažniausiai konkuruoja būtent kokybės atžvilgiu. Visų antra, tai genetiškai nemodifikuoti produktai, be jokių priemaišų,
ekologiškai užaugintos kanapės ir padarytas iš jų ekstraktas. Absoliučiai viskas žalia, balta ir gražu. Na ir trečias dalykas, dėl to, kad man, pavyzdžiui, šitie lašiukai, jie yra veiksmingiausi. Aš esu išbandęs 4, man atrodo, netgi 5 įmonės, kurios prekiauja CBD aliejumi Lietuvoje ir man jos nepatiko. Kažkur nepatiko skonis, kažkur nepatiko netgi pats efektas, aš nieko nejaučiu. Šitą aliejuką mes vartojam savo visą šeimyną, mano aš ir mano žmona, kiekvieną dieną. Mes ryte atsibundam, stiklinę vandens ir pusę pipetės šitų lašiukų. Nakčiai absoliučiai tas pats. Ryte, tam, kad mūsų organizmas pabustų ir kad jisai būtų nuteiktas tinkamai veiklai, nakčiai, kad mūsų organizmas atvirkščiai nusiramintų, kad atsistatytų greičiau ir kad mes geriau ir giliau išsimiegotumėm ir atsikeltumėm ryte žvalesni. Užeikite, prašau, į puslapį gogreenhemp.lt. Aš jau kelintą kartą jums rekomenduoju. Užeikite į gogreenhemp.lt. Išsirinkite šitos lašiukus. Aš jums rekomenduoju išsirinkti būtent pipirmintės skonio. Man jisai yra fainiausias. Aš mėginau apelsinų skonio ir mėginau pipirmintės. Pipirmintė man yra super, gaiva tokia. Savartoji ir atrodo netgi kvėpavimas pagerėja. Išsirinkite, pasižiūrėkite kitus produktus, būtinai pasiskaitykite, kas tai per produktai, ten absoliučiai visa informacija jums yra. Ir prieš atsiskaitant, būtinai įveskite nuolaidos kodą ZIZAS. Nuolaidos kodas ZIZAS suteiks jums 10% nuolaidą visiems produktam visada šitam tinklapyje gogreenhemp.lt. Šitie dalykai, kuriuos aš jums papasakoju, tai yra dalykai, kuriuos daro tik tai turtingi, pasiturintis ir labai protingi žmonės. Bet juos galite daryti ir jūs. Kiekvieną iš 5 punktų galite daryti ir jūs tam, kad jūsų gyvenimas būtų geresnis. Būtinai atkreipkite į tai dėmesį ir jeigu jums patiko šitas video, būtinai parašykite apie tai komentaruose ir pasidalinkite juo su savo draugais. Su jumis buvo Vadimas Zizas, siunčiu jums į Lietuvą šitą nuostabią saulę, šitą gražų vaizdą ir gerą nuotaiką. Likite su mumis, iki.